Labas vakaras, gerbiami krepšinio žiūrovai, sveikiname su jumis iš Lietuvos Uostamiesčio. Nevėžis, visgi rezultatas yra toks, kad iš ties, turbūt bet kuri Lietuvos krepšinio lygos komanda norėtų turėti tokį žmogų, kuris kiltų nuo suolo. Čia Krisas Loftonas tęsia puikų savo pasirodymą ir... Rakauskas. Pasižiūrėjo, nieko nėra ir jis smeigia metimą. Ir atrodė, kad galbūt pats mes Šarakauskas, o čia Neptūnas tęsia tritaškių šo. Gražiai šios atakos metu ir vaikšto kamuolys, krašte Šikšnius. Dar kartą kloja Neptūnas, bet susigeba susikurti šansus, o čia Šikšnius. Savo stichijoje krauna kamuolį iš viršaus, 20 taškų skirtumą. Pelno 2 taškus. Ketvirtasis jos mininis taškas, o čia Danielis Juvingas tiesiog. Ir čia klaida baigėsi ši ataka. Danielis Juvingas, puikus perdavimas Šikšniui ir jos skrydis. 32-7, fanams tai patinka. Geriausias treneris nuo šiol yra Dainius Adomaitis. Čia Vaitkus krisdamas metą, 3 taškai suprašoma. Visgi Neptūnas komanda orientuota į išties aukštas vietas, čia tolimas metimas. Beliauskas prieš tai pelnė 2 taškį, dabar jo tolimas metimas skrieja pro šalį, o čia fiksuojama pražanga. O čia bent jau šiek tiek sumažinamas atsilikimas, tie metimai, jeigu tas puolimas bus toks kaip rungtynių pradžioje, Neptūnas gali pasiekti galbūt ir triženklį skaičių taškų, čia 19 taškų jau Juvingo sąskaitoje. Nepralenkiamas vis dar yra Mindaugas Girdžiūnas, 17 taškų pelnė jis. O čia nebijotinai šiandien taip pat sveikinsim ir Neptūną su 18-ąją pergalę. Kaip puikiai dabar aikštę mato Džerajus Grantas. Bet na, nebuvo labai toli to tikslo. Greit atkarpo žaidžia abi komando. Ir praktiškai visiškai nervų nekainuoja šios rungtynės Neptūno fanams. Bet na, įprasta šiandien, kad sunkiai tai sekasi daryti. Arvydas Šikšnis dar kartą kelia iš savo vietos ir galios. Klaipėdos Neptūnas užtikrintai laimi Lietuvos krepšinio lygos dvikovą. 90-53 yra toks galutinis rezultatas.